Sveikas gražuolis! Šiandien papasakosiu Jums apie savo plaukų priežiūros priemonės, kurias naudojau pastaruoju metu. Pradėsiu galbūt nuo lietuviškos produkcijos, kuri man kėlė didelį susidomėjimą, nes nei kartą dar neteko bandyti jos. Iš lietuviškų priemonių šį kartą išbandžiau Rasa šampūną ir Rasos kondicionierį. Kas tai yra? Paskaitykime. Visų pirma paminėsiu kainą. Šis šampūnas kainuoja 9 litus 20 centų. Ant jo yra rašoma, kad tai yra atkuriamasis šampūnas, džiavintuvo, saulės, plaukų dažų ir kitų išorinių veiksnių pažeistiems plaukams, unikali formulė, makadamijos aliejus, žodžiu, keratinas, viskas turėtų mūsų plaukus regeneruoti, atkurti ir žodžiu taip toliau. Ką galiu pasakyti apie šį šampūną? Kadangi aš plaunu galvą du kartus, tai yra įsitrinu šampūną į savo plaukus du kartus. Pirmą kartą vidutiniškai putoja, o antrą kartą jau putoja maksimaliai. Tad šampūno putojimą vertinčiau 9 balais iš 10. Kaip už tokią kainą, tikrai viskas yra super. Kas liečia plaukų būklę po, tarkim. Vertinčiau kaip tiesiog nebrangų šampūną, paprastą, nes plaukai nesijautė jokio tokio poveikio. Nebuvo tie plaukai kažkokie ten slidus, ar tai kažkokie ten ypatingai minkšti. Na, tiesiog paprastai išsiplauname galvą su paprasčiausiu šampūnu. Vat štai toks rezultatas yra man po šio šampūno. Kai kalbėsime jau dabar apie kondicionierių, tai yra vėlgi atkuriamasis kondicionierius ir aprašymas maždaug toks pats, su skirtumu tokiu, kad reikia palaikyti ant plaukų 2-3 minutės arba tiesiog ilgiau, 5 arba 10 minučių, tai jau tada bus kaukės efektas. Kaukės efekto dar neišbandžiau, išbandžiau tik kondicionieriaus efektą. Ką galiu pasakyti? Na, tik tiek, kad kaip už 12,49 būtent tiek kainuoja jis. Tiesiog paprastai, galbūt šiek tiek paminkština plauką, bet jokio slidumo, jokio tokio dalyko nepastebėjau. Tiesiog paprastas kondicionierius su paprastu veikimo principu. Išplovus, jį nuplovus nuo plaukų, jokio irgi poveikio ypatingo nėra. Plaukai yra tokie maždaug panašus kaip be kondicionieriaus, bet šiek tiek geriau. Sumoje šios priemonės kainuotų tada apie 20 litų, manau. Ir ką galiu pasakyti dar apie kvapą. Na, kvepa kažkuo saldžiu, kažkokiais saldžiais riešutais ar panašiai, na žodžiu, su tuo asocijuojasi man kvapas. Bet vieną didelį pliusą tikrai šiom priemonėm galėčiau padėti, parašyti ir panašiai. Ką? Kai išsiplaunu galvą su šiom abiem priemonėm, išsidžiavinu plaukus, tai yra toks pojūtis, kad jų yra daug. Na, žinote, va dabar esu siplovus galvą su šiuo šampūnu ir su tuo balzamu. Žinokit, kondicionierim atsiprašau, bet na, toks jausmas, kad tų plaukų yra daug, yra tokia apimtis. Žinoma, jie nėra ten ypatingai slidus, dabar vat, netiesinau jų, nieko su jais tokio nedariau, kad ten atseit formavimas ar ten glotninimas plaukų, ne, nieko panašaus, tiesiog išsidžiavinu ir tų plaukų toks jausmas, kad yra daug, jie tokie yra sveiki, tvirti, žodžiu, man jausmas po šitų priemonių tikrai labai patinka. Tai tikrai neišmesčiau jų iš šiukšlių dėžę, ale kaip priemonių, kurių tik nenaudočiau daugiau. Tas priemonės tikrai naudočiau, jeigu, pavyzdžiui, norėčiau sutaupyti ar tiesiog norėčiau va tokią jausmą ant plaukų, kurį turiu dabar. Ir panelės, kurių plaukai iš tikrųjų yra labai ploni, tai šis variantas toks iš pigesnių priemonių tikrai jums tiktų. Ir nepamirštame dar apie tai, kad reikia remti lietuvišką verslą ir naudokime lietuviškas priemonės. Aš esu už tai. Dar be pirkdama kažką draugas parduotuvėje, gavau tokius mėginukus, tai yra du mėginukus tos pačios priemonės. Tai yra irgi iš Rasos
intensyviai plaukus drėkinantis kondicionierius. Na, manau, iš tos pačios linijos, Extreme Moisture System, žodžiu, naujovė, kaip suprantu. Ir poveikis jos buvo labai labai panašus į tą kondicionierį, kurį jums rodžiau prieš tai, bet man daug labiau patiko kvapas. Dar pavostysiu. Na, čia kažko tokio gaivaus. Ten buvo labiau į saldumą, o čia tokio gaivesnio, vos ne vaisių, kažkokių gėlių. Man šis kvapas yra labiau prie širdies. Išbandžiau, matote, įrodymas, nuplėšta viskas. Ir tiesiog poveikis irgi toks pats. Plaukai tokie jaučiasi jų daugiau, puresni galbūt. Na, jeigu jums patinka tokie slidus, ploni, ne tai kad ploni, slidus, tokie švelnus plaukučiai, tai galbūt rinkitės kitą priemonę. Šitą priemonę, sakau, maksimali apimtis ir toks storumas plaukų, žodžiu, va tiek iš rasos. Dabar judėsiu link brangesnės linijos, tai yra Kerastase. Kerastase išbandžiau 3 priemonės. Na, nežinau, ar teisingai, ar teisiklingai tariu Kerastase rašosi, va tai, parodysiu iš arčiau, kaip atrodo buteliukas. Na, buteliukas, sakyčiau, atrodo labai prabangiai, labai mėgstu tokio tipo buteliukus, kadangi pakankamai lengva tiesiog atsukti, ne, ir naudoti priemonę. Ko negalėčiau pasakyti apie, tarkim, na, jau neturiu čia tokias priemonės, kad kai būna tubelė atsidaro, reikia ten darinėti, man kartais nagai stringa, neduok dievė lūžta, žodžiu. Grįžtam prie šampūno. Kas tai yra? Paskaitau jums. Tai yra vonelė plaukams išlyginti ir sklandžiam judėjimui suteikti. Tinka nepaklusniems visų tipų plaukams, išraiškingas judesys, žvilgesys ir plaukų šiaušimosi sustabdymas. Tepti drėgnus plaukus, įmasažuoti, nuskalauti. Jei priemonės pateko į akis, tai jau kreipkitės į gydytoją, jau ką nuskalauti reikia. Ką galėčiau pasakyti apie šį šampūną? Putuoja jisai gerai, super ir ypatingai didelį pliusą dedu Kerastase už tai, kad jo kvapas yra kaip brangių kvepalų. Na, toks tiesiog kaip brangių kvepalų. Mano mama, man atrodo, turi tokius kvepalus, tai man labai maloniai yra su jo plautis galvą dėl to, kad primena mano mamos kvepalus. Na, žodžiu, ir tie kvepalai, kad yra tas kvapas šampūno išliekant plaukų keletą dienų. Tiesiog, jeigu nesiplauna galvą, tarkim, 2 dienas, tai tas kvapas ir jaučiasi tiesiog ant plaukų. Ir tai yra, sakyčiau, na, prabango ženklas vis tik. Kai tas kvapas, nes būna labai daug priemonių, turi tą tokį superinį kvapą, bet pavaikštam kažkiek laiko, ne, ir jis kažkur išgaruoja, tarkim. Dėl kitų jo funkcijų, tai yra išlyginimas, sklandus judėjimas, na, sakyčiau, kad ir išlygino, ir sklandžiai judėjo man tie plaukai. Žodžiu, šampūnas yra labai kokybiškas. Jo kaina yra 82 litai, 86 centai. Nepigu, bet kas nori geresnio šampūno su geru kvapu, tai šis šampūnas tikrai, tikrai jums tinka. Taip pat prie šio šampūno reikia naudoti štai tokį kondicionierių, kaukę, ar nežinau net kaip jį pavadinti. Tai yra priežiūros priemonė plaukams išlyginti ir sklandžiam judėjimui suteikti. Žodžiu, jeigu ten ant šampūno buvo parašyta, kad tai vonelė, tai čia yra priežiūros priemonė. Štai taip. Čia reikia laikyti ją 1-2 minutės ant rankšluosčių nusausintų plaukų. Plaukai turi būti išplauti ir rankšluosčių nusausinti. Kaip jūs tai suprantate? Atsit, aš esu vonioje, įsiplaunu galvą, išsisausinu rankšluosčiu būdama vonioje ir po to pasidengiu šią priemonę, palaukiu keletą minučių, vėl išsiplaunu galvą, tada tikriausiai pasiemu kitą rankšluostį, nes šitas jau šlapias ir tada vėl sausinu. Žodžiu, kažkaip taip man keistai. Aš naudojau kaip paprastą kondicionierių, tiesiog stengiausi, kad tie plaukai nebūtų labai šlapi tokie varvantis, tiesiog juos išspausdavau taip, žgrėždavau, galima sakyti, to nedarykite, negalima šlapių plaukų kažkaip tampyti stipriai, nes tai kenkia plaukams. Na ir žodžiu, kaip kondicionieriaus poveikis yra, vertinčiau, vidutiniškai,
ta prasme, jeigu skalė ten yra 100% aukštuma, tai čia būtų kokių 70% gėrio, nes aš tikėjausi iš jo, kad jisai bus toks, kad užsitempi, prabrauki pirštais ir tie plaukai yra tokie slidus, tokie, žodžiu, o čia tiesiog kaip paprasto kondicionieriaus poveikis, žinoma, geresnio lygio kondicionieriaus, nes minkština plauką, tiesiog toks geras, sakyčiau, kondicionierius. Ir trečioji priemonė iš Kerastaso, tai yra, nepaminėjau ar paminėjau, kad ši priemonė kainuoja 110 litų 48 centus. Not cheap, but nice. Gerai, toliau. Tai yra purškiamoji priemonė, purškiklis. Irgi sustabdo plaukų šiaušimosi, apsauga nuo karščio poveikio, žvilgesys, išlyginimas ir išraiškingas judėjimas. Tinka nepaklusniems visų tipų plaukams. Prieš naudojant reikia sukratyti, purkšti švarius rankšluosčiu nusausintus plaukus ir nepurkšti akis. Na, ši priemonė kainuoja irgi apie 100 litų. Ką galiu pasakyti apie ją? Pasipurškus plaukus, jie labai maloniai galima išsidžiavinti juos. Tiesiog nerebaluoja šaknų, netgi pasipurškus ją nuo šaknų. Lengva yra formuoti plaukus ir su šita Kerastas linija tiesiog mano plaukai būna tokie glotnus, slidus ir tokie, žinot, kaip būna švelnumas, toks slidumas, žodžiu, blizgėjimas, visą tai man suteikia šios priemonės, tikrai 100% galiu apie jas tai pasakyti. Bet kaina šiek tiek yra tokia, na, toms moterims, kurios mėgsta palepinti savo plaukus, ji, žinoma, yra kaip tik. Bet toms, kurios nori sutaupyti, vis tik tai galbūt yra brangoka, bet kiekviena mylime save savai, ne? Kiekviena renkasi iš mūsų kainus. Toliau, judame, galbūt šios priemonės pastatysiu čia, nes, žinot, ant kelių laikyti tiek daug nesugebėsiu. Prie ko toliau judėsime? Galbūt prie Matrix kosmetikos. Nes vat, ši kosmetika mane ypatingai sužavėjo. Pradėsiu nuo aliejuko. Wonders Egyptian Hibiscus. Nemoku ištarti žodžiu. Tai yra Color Caring Oil. Tai yra spalva išsaugantis aliejukas. Ir žodžiu, aprašymas labai ilgas, norėčiau labai jums paskaityti, bet galbūt neskaitysiu. Universalus naudojimas, kas mane jame ir sužavėjo. Kad galima naudoti, atsiprašau, prieš plovimą, po plovimo arba po džiavinimo. Tai yra, kad aliejukas visiškai superinis, universalus. Čia dozatorius, paspaudimu, galiu paspausti, žinoma, ir parodyti jums šiek tiek. Kvapas, na, žinokite, irgi labai yra malonus. Čia priemonė, taip pat patepsiu savo galiukus dabar pat prieš jūs. Ir plaukus. Žinoma, aliejuko, žinokite, panelis nepatartina yra naudoti prie šaknų, nes rebaluoja plauką. Bet nuo pusės maždaug, va taip gražiais judesiais, mes tiesiog panaudojame šį aliejuką. Ir super yra ir toms, kurios mėgsta tiesiog savo plaukų galiukus kažkaip padreikinti, ne, pagaivinti dienos bėgyje. Tai va, super universali priemonė. Ši priemonė kainuoja 68 litus. Vertinčiau kaip labai gerą dalyką ir vertinčiau, kad šioje tubelėje yra labai daug šios priemonės. Jeigu naudosite po biškiuką, va dabar šiek tiek vos užsitepiau ir rankos yra tokios lygios. Na, jos tikrai reikia minimaliai ir jos užtektų jums ilgą. Toliau judame prie Shaping Oil Cream. Tai yra kažkoks modeliuojantis kremas, ne kažkoks, o kremas. Kremas su Maracan Argan aliejumi maitina ir padeda lengvai ir greitai formuoti plaukus, suteikdamas jiems minkštumą ir žvilgesio. Jūsų plaukai atrodys natūraliai. Tinka visiems plaukų tipams. Galima tepti ant švarių rankšluosčių nusausintų plaukų, o po to džiovinti ir formuoti kaip įprasta arba kaip jums reikia. Na, norėčiau parodyti iš arčiau šią priemonę. Pažiūrėkite, viduje yra kažkoks toks
na, kaip pasakyti, kaip spiruoklė tokia balta. Ir atrodytų, žiūrint vizualiai, kad ši priemonė turi būti kaip aliejukas tokios spalvos, tai yra skaidrios spalvos. Bet išspaudus šią priemonę, jums pademonstruosiu. Štai čia yra toks dozatorius. Ši priemonė yra balta, visiškai balta. Ši priemonė man be galo be krašto patiko. Kodėl? Todėl, kad galima ją tepti irgi prie šaknų riebiai ir po to džiavinti plaukus ir ant visų plaukų paskirstyti. Ir ji neriebaluoja prie šaknų, lengva formuoti yra. Gražiai plaukai susiformuoja, jie yra purūs, ne kažkokie ten priglūdę arba tiesiog apsunkę, nusvyrę žemyn nuo priemonės. Ši priemonė kainuoja 55 litus, vėlgi patepsiu likutę iš rankų ant savo plaukų. Tikrai geras kremas, gali naudoti, manau, ir trumpaplaukės, ir ilgaplaukės. Formavimui tikrai tinka ir plaukai yra natūralūs, neriebaluoti ir super duper puper, 55 litų. Ir dabar, voilà, priemonė number one, kurią iš tikrųjų įsimylėjau, ji pavergė mano širdį visų 100%. Tokių dalykų nesu bandžiusi prieš tai, nes man atrodydavo, kad tai yra butaforija kažkokia, ta prasme, na, netiesa, tai kas yra sakoma apie tokias priemonės, o kasgi yra tai per priemonę, tai yra džiovinimas, spartinantis aliejus. Na, kai papurškiu, galiu pademonstruoti, žodžiu, kai papurškiu, tai tokia, kaip migla, tokia graži, na, žodžiu, matote, tiesiog toks kažkoks lengvas, na ir kvapas malonus, kažko saldaus yra. Taigi, ši priemonė veikia visų 100%. Ji pagreitina plaukų džiovinimą visais 100%, kiek įmanoma. Kaip matote, mano plaukai yra iš tikrųjų ilgi. Jie reikalauja ilgo tokio džiovinimo, kas, žinoma, juos ir veikia, jeigu tai yra karštis, ir sausina. Žodžiu, norėčiau, kiek galima pagreitinti šį procesą. Ir šį priemonę man labai padėjo. Seniau, sakau, netikėdavau, kaip gali kažkokia priemonė pagreitinti mūsų džiovinimą. How come? Bet kam? Tai jau gali, tikrai gali. Pasipurškiu plaukus galą žemyn, du kartus pšik, po to atgal plaukus, vėl pšik ir džiovinuosiu. Žinokite, plaukas pasidengia kažkokiais tokiais, kažkokiam tokiam dalelėm, sakyčiau, ir jis džiūsta tikrai daug greičiau. Jeigu kažkada man reikėdavo džiovinti 20 minučių, tai dabar 10 minučių čia yra maksimumas, ir mano plaukai yra iš tikrųjų sausi. Tikrai rekomenduoju toms, kurios skuba į darbą rytais. Ir uole, ši priemonė ta kainuoja 55 litus. Linija skirta profesionalams, tai yra kirpėjams ir taip toliau, žodžiu, tiems, kurie yra pratę rūpintis mūsų plaukais daug labiau negu mes pačios, tai siūlyčiau tikrai įsigyti tokią profesionalią priemonę ir turėti savo. Tas aliejukas tikrai, paskaitykime, ką čia jisai daro, tai derinys su Marokan Argan aliejumi, kuris suteikia, palaukite jau kažkur čia, plaukams lengvumo ir trumpina džiavinimo džiavintuvų laiką. Plaukai atrodys glotnus, blizgantis bei lankstus. Tinka visų plaukų tipams. Na, keistas dalykas parašyta labai didelėm raidėm degus priemonės naudojimo metu ir kol plaukai visiškai išdžius, laikykite juos atokiau nuo ugnies. Žmonės, ar jūs laikote plaukus be džiovindomos, ar tie ugnies, aš ne, bet įspėjimas žmonėms, tai yra degus matyti kažkoks dalykas, tai va, ką aš norėjau pasakyti, jau vėl nuklydau kažkur į dausas, tai norėjau pasakyti, kad čia yra aliejukas sudėti ir jūs tikrai savo plaukams nepakenksite, o tiesiog juos apsaugosite nuo karščio, aliejukas juos veiks ir super greitai išsidžiavinsite. Na, jeigu galėčiau, tai dabar išsibučiuočiau su šia priemonė, jos dar turiu nemažai, tai labai džiaugiuosi dėl to, nes iš tikrųjų naudojau jau daug kartų, tai yra pastoviai, kai tik išbandžiau, jau nuo to laiko aš su ja nesiskiriu. Ir dar vienas super duper daikčiukas, tai yra maitinamasis kremas, naudotinas prieš formuojant plaukus su plaukų džiovintuvu. Dar ką papildytas maitinamuoju juodųjų kminų aliejumui, dar
tepamas ant drėgnų arba sausų plaukų, kremas užtikrina plaukų maitinimą ir šiluminę apsaugą net iki 230 laipsnių, nenuskalauti. Man labai patiko šią priemonę. Kuo? Ogi aš labai didelė mėgėja su plaukų tiesinimu. Ir dažnai susimastau, ar tą priemonę, kurią juos padengiu, ar tą priemonę maksimaliai apsaugo juos. Na, manyčiau, kad maniškė priemonė iki tol naudota apsaugo, bet ji nesuteikia tokio efekto kaip ši priemonė. Patepus su šią priemonę plaukus ir pradžiažiant tiesiog praslydus su plaukų tiesintuvu, tie plaukai pradeda toje vietoje blizgėti, žvilgėti, na, tiesiog jie tampa vizualiai daug sveikesni. Ir man ši priemonė irgi labai patiko. Jos kvapas, na, kažko tokios saldus, bet kažkokius kvepalus netgi, tai yra baltos tokios konsistencijos, kaip paprastas kremas, jeigu matote, ir irgi panaudojus jos vos, labai nedaug tarp rankų, va taip patrinus ant plaukų, tikrai jos užtektų jums labai ilgai. Jos kaina yra 86 litai, L'Oreal'io profesionali linija, tad tikrai geras dalykas. Jeigu kažkas žinote ten, pavyzdžiui, tiesinasi plaukus, tai galite tikrai nupirkti kaip dovaną, vienas geras daiktas ilgam, tai tikrai bus jūsų plaukams atgaiva. Na ir dar turiu tokį iš L'Oreal'io profesionalios linijos Dual Stylers. Labai įdomus, kuo, pažiūrėkite viduje, jeigu matosi jums, yra tokia tubelė ir po to virš jos ar aplink ją vėlgi yra kažkoks skystas kremas. Paskaitysiu, kas tai yra. Tai yra dvigubos tekstūros formavimo priemonė. Kremas ir Intra Silan Želė. 72 valandų purumo kontrolė ir natūralus plaukų judėjimas. Apsauga nuo plaukų šiaušimosi ir reikia išspausti tiesiog ir ištepti drėgnus rankšluosčiu nusausintus plaukus. Ir džiovinti džiovintuvu, jeigu reikia formuoti papildomai. Na, man tiesą sakant, ši priemonė labai kažkuo panaši yra iš Matrixo, nes jos konsistencija išspaudus irgi yra tokia kreminė, irgi neriebaluoja nuo šaknų. Ir labai lengva galima formuoti, irgi plaukų atrodo daug, jie yra tokie, žodžiu, paklusnus ir tuo pačiu tokie lengvi, ten, žodžiu, priemonė panašiai į tą, jos kaina yra 82 litai 90 centų, jos irgi labai ilgam užtektų. L'Oreal'io profesionali linija, štai toks yra dalykas, vėlgi mano išbandytas ir naudosiu toliau. Na ir paskutinis, kodėl palikau paskutinė vieta atitenka šiam plaukų lakui iš L'Oreal'io. Vadinasi jis Infinio. Ką galėčiau apie jį pasakyti? Prabangus įpakavimas be galo, be krašto. Taip, man atrodo labai prabangiai. Man viskas atrodo prabangiai, kas yra auksas ant juodo fono. Na, netgi mano vizitinės kortelės yra tokios auksinės raidės ant juodo fono. Nežinau, man tai labai patinka. Bet, panelis, aš mielai jį padovanočiau kažkuriai iš jūsų, jeigu jums reikia šios priemonės. Kodėl? Todėl, kad man jį, atsiprašau labai, bet visiškai nepasiteisino. Aš nesuprantu jos paskirties. Čia rašoma, kad tai yra profesionalus plaukų lakas, lengvas fiksavimas, fiksavimo stiprumas yra dvejetukas. Nauja formulė puikiai tinka bet kokiai pūriai, papūrusiai, lygiai šukuosenai sukurti. Profesionaliai ypač smulkaus purškimo sistema užtikrina optimalų patogumą, greitą fiksavimą ir akinama žvilgėsi plaukai, nesustandėja ir nesudrėksta, nelieka matomų likučių. Taip, visa tai tiesa, nesudrėksta, nepalieka jokių kažkokių, taip, galbūt žvilga, bet fiksavimo, nu atsiprašau, aš net dvejetuką parašyčiau. Aš parašyčiau tokį kuklų nuliuką, nes man visiškai nieko nefiksavo. Pavyzdžiui, jeigu noriu prisilaižyti plaukus, ta prasme, susirišti į arklių uodegą, ir čia man styro antenos, pasipurškiu, bet taip jau riebiai papurždavau, nes iš pačių galvojau, jas
Jėzau, galbūt aš šiek tiek pataupiau tos priemonės, galbūt na, nemokėjau tiesiog su ja elgtis, kitą kartą prisivariau, taip žinote, na, tiesiog daug jos panaudojau ir žinote, po 5 minučių tos antenos man priks, atgal jos stovi ir jokio poveikio, kad aš pasipuškiau su kažkuo. Na, žodžiu, ir dar šis lakas nėra pigus, jis kainuoja apie 40 litų, 40 vietą, taip kad, na, atsiprašau, daugiau šio dalyko, iš tikrųjų šio lako nepirkčiau, pasikeiščiau galbūt iš šios linijos, bet jeigu yra su ne dviejatuko fiksavimo to lygio, o kokį penketuką, tikrai, nes man vis tik jis nefiksuoja. Taip, natūralistėms, kurios nori pasipurkšti plaukų laku ir kad nieko nesimatytų, tai jis tikrai tinkamas yra, bet man, kuri mėgsta labai labai tokį didelį fiksavimą, nes mano nuomonė yra tokia, jeigu jau kažką darau su plaukais ir fiksuoju juos, tai jie man turi stovėti taip, kaip aš pasipurškiau, taip, kaip aš suformavau ir niekur man nejudėti. O jums uždėmesi, tikiuosi jums patiko šis video, kad ir ilgas, atsiprašau, bet mėgstu kalbėti, kaip matote, ir susitiksime kitą kartą. Būtinai parašykite komentaruose, ar jums patinka tokio tipo video, ar jis buvo jums naudingas, ar įdomu klausytis, galbūt pageidautumėte informacijos pateikimo kitokiu būdu. Būtinai apačioje pateiksiu sąrašą priemonių su jų kainomis, tiksliu pavadinimu ir kur galima įsigyti. Tai bus pakankamai, manau, aktualu toms, kurios norės įsigyti šitų profesionalių priemonių, nes jų galima įsigyti tik tam tikrose salonuose. Tai visa informacija bus video aprašyme.